Sveiki and welcome to a new Lithuanian language lesson. Kaip jums sekasi? Tikiuosi gerai. Šiandien kalbėsime apie matematiką. Today we are going to talk about maths. Ir šiandien man yra iššūkis. Iššūkis. A new word for you. Iššūkis. It's a challenge. Man yra iššūkis. It's a challenge for me. Kodėl? Kodėl? Why? Todėl, kad nelengva, nepaprasta kalbėti apie matematiką angliškai. Nepaprasta. It's not simple. I mean, it's not easy. Nepaprasta kalbėti. It's not simple. It's not easy. Kalbėti apie matematiką angliškai. Kalbėti apie matematiką angliškai. I think you understand it. Kalbėti, to speak, apie matematiką, about maths. Angliškai, in English. Kalbėsime tik paprastus dalykus. Kalbėsime tik paprastus dalykus. Kalbėsime. Kalbėti, to speak. Kalbėsime. What is the ending? Sime. Kalbėsime. We will speak. We will talk. We will speak. We will talk. Kalbėsime tik paprastus dalykus. Paprastus. Aš sakiau nepaprasta. Not simple, not easy. Paprastus dalykus. Simple things. Dalykas is a thing. Paprastus dalykus. Simple things. Easy things. Taigi, matematika. Matematikoje yra skaičiai. Skaičiai, numbers. Skaičius jūs jau žinote. Aš žinau, tu žinai, jūs žinote. You know. You already know numbers. Skaičiai, numbers. Skaičius, accusative case, plural. Skaičius jūs jau žinote. Jūs jau already žinote. Skaičius. Koks tai skaičius? Taip. Tai skaičius 2. Dabar prie 2 pridėkime 3. Prie 2 pridėkime 3. Prie 2. Prie, it's next to. So prie 2, 2. Number 2. Pridėkime, let's add. Pridėkime 3. Prie 2 pridedame 3. We add 3 to number 2. Pridedame, we are adding. Pridedu, I add. Pridėti, to add. Ir turime 5. Prie 2 pridedame 3 ir gauname 5. Turime 5, we have 5. Gauname 5, we get 5. Kalbėkime paprastai. Let's speak paprastai, in a simple way. 2 plus
3 lygu 5. 2 plus 3. 2 plus 3 lygu equals. Lygu. Lygybė. It's equality. Am I right? Equality. Lygybė. Lygu equals. 2 plus 3 lygu 5. Kalbame paprastai. O jeigu nepaprastai, and what if it's not in a simple way? Sudėtingiau. Sudėtinga, it's difficult. Sudėtingiau, it's more difficult. Prie 5 pridėjus 2 gausime 7. Prie 5 pridėjus 2. Why I'm saying pridėjus? Pridėjus, it's a participle. Gerund. Pridėjus. Past tense gerund. It means if we add. Pridėjus. If we add. When we add. If we add. Prie 5 pridėjus 2 gausime. Gausime, we will get. O bus, it will be. Bus 7, gausime plus accusative, gausime 7, bus 7, bus plus nominative. Or we can say gauname, gauname, we get. We are getting. Gauname 7. Gauname ką, it's accusative, bus, it will be nominative, plus nominative. Tai buvo suma. Tai buvo sudėtis. Sudėtis. When we add things, it's sudėtis. And if we have something, a product we buy from the shop, we look, what is the sudėtis? What is added in there? All ingredients. Sudėtis. Because we add everything together. So, it was sudėtis. Sudėtis. Sudėties ženklas, the sign of sudėtis, it's plus. Pliusas. Pliusas. This sign we call in Lithuanian pliusas. It's a noun. Pliusas. And the sign of subtraction yra minusas. Sudėtis and opposite atimtis. Atimti, if I take something by force, atimu. Atimtis. Atimtis ir atimties ženklas yra minusas. Pliusas ir minusas. When we talk about advantages and disadvantages, we say pliusai ir minusai. Pluses and minuses. Pliusai advantages, minusai disadvantages. Taigi, minusai. Dabar paprastai. 8 minus 2 lygu 6. 8 minus 2. 8 minus 2. 8 minus 2 lygu equals 6. 6. 6. Iš 8 atimame 2. Iš 8. Iš ko? Genitive. From 8 we take off. From 8 we minus. We deduct 2. Atimame 2 ir gauname, and we get 6. We get gauname goes with accusative case. Gauname ką? Gauname 6.
O dabar dauginkime. Dauginkime. Let's multiply. Daugyba, multiplication. Daugyba. Daugybos lentelė, the table of multiplication. Daugyba. Dauginkime. Let's multiply. Dauginkime. 7 kart 3. 7 kart 3. 7 times 3. Kart. Kart times. Karta once. Kartas, it's a time. Kartą aš buvau pasiklydęs. One time, once, I was lost. Pasiklydęs, I was lost. Pasiklydęs miške, I was lost in a forest. Kartą. 7 kart 3 lygu 21. 7 kart times 3 lygu equals 21. Lygu 21 equals 21. We multiplied, dauginome, multiplied, dabar, o dabar dalinsime. Dalinti, it's to divide. Dalinti, it's to share. Dalintis, it's to share. Pasidalink. Please share. It means divide from you to others. Dalinti, to divide. Dalintis, to share. Or dalintis, it's divide itself. When dalintis, like a cell in a body can dalintis. It divides. Taigi, dalyba, division. Padalinkime 10 iš 5. 10 iš 5. 10 daliname į 5 dalis. 10 we divide into 5 parts. Į 5 dalis, into 5 parts. Ir gauname, and we get 2. And we get 2. Šiandien kalbėjome apie sudėtį, atimtį, daugybą ir dalybą. Sudėtis, atimtis, daugyba ir dalyba. Sudėtis, it's a process when we add. Atimtis, the process of subtraction, we minus. Daugyba, it's multiplication. And dalyba, it's when we divide. Paprasta matematika. This is simple maths. Ir šiam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrite mano kanalą. Ačiū, kad prenumeruojate. Nepamirškite paspausti patinka, pasidalinti, parašyti komentarą. Ačiū visiems, kurie remia šį kanalą. Ačiū visiems, kurie remiate šį kanalą. Remti, to support. Ačiū, kad remiate mano kanalą. Ramybės jums ir taikos. Ramybė, it's peace. Ramus, it's quiet. Ramybė, it's peace. Taika, it's peace. Taika pasaulyje, it's peace in the world. Ir iki kitų kartų. Iki.